Šiandien svečiuose Julija Žižė ir ją pristatyti užtruktų labai ilgai. Julija, pristatyk save. Geras, dar niekada niekas neprašė manęs pristatyti save. Nes tu tiek daug visko darai, kad mums reikėtų kokių 4 lapų. Nu gerai, tai žinai, aš gal vis tiek būsiu ta tokia, žinai, kur tipo mano aukščiausias ir pats geriausias titulas. Mama. Jo, nes matyti nesu ten kokia nors, žinai, prezidentė, ar ten pirmoji ponė, ar ten kokia mokslininkė. Tai taip, mano didžiausias įdarbis, gal galiu taip pasakyti, kol kas yra įdėtas į tą motinišką gyvenimą ir į tą mamos statusą. Žinai, kur tikrai kiekvieną dieną, 24 valandas, tu nuoširdžiai dirbi. Ir tai reikalauja labai daug protinių gebėjimų, labai daug kantrybės, labai daug visko, tvarkos, kulinarijos, nu žodžiu, ta prasme, visko, mokslo, gydytoja, nu tai žodžiu. Okay, apie mamos statusą užtenka, nes laida vadinasi mūsų užduotis vestuvės, o ne užduotis mama. Dabar dar ir naujas amplua. Būsi renginių vedėja. Dream came true, žinai, kaip sakoma. Aš tau sakiau jau, taip, kad 14 metų tave kažkada mačiau kažkokioj stovykloj ir tu ten dainavai dainą apie uodą, kuris atsitrenkė į langą. Žinai tą dainą? Tai, nu, žinojau. Nes tas kur, buvo, tipo, kiek, 20 metų dainą? Ar ne daina ten palauk, o ar daina lieka, kur lietai kažką skrenda ir pakšt ir nuvalo, žinai. Taip, jūs visi ramiai ir aš tada... Išgazdinęs, tai va, labai prisimenu gerai va šitą dainą eilėraštį. Bet ten ne uodas buvo, ten buvo drugelio istorija. Ai, ne? Nu, tai va, tai žodžiu, tai aš tada tave jau mačiau ir tu man atrodai labai labai charizmatiškas. Tu mane pamatai šiek tiek vėliau, kaip sakė, ar ne? Tu tai gerulis, žmonių viršelis, žinai, va, kas tau rūpi. Man tai va, drugeliai, va, matai, menas. O tu? Oška, o aš nieko, mes iš tikrųjų dabar ne apie mane, mes dabar apie tave ir apie tavo gyvenimą ir koks jisai bus po koronos ir ką tu veiksi. O veiklų bus daug ir visokių. Ir renginių vedėjai, ir žinau, kad tavo kolega bus Ernestas Monginas, ir jūs duetų jau startuosite šią vasarą su gražiu žuvėdros šokėju Jamesu Bondu. Ernestai, linkėjimai tau. Ir linkime jums gero starto ir geros pradžios, naujos pradžios. Ir sako, žmogus jaunas tol, kol yra naujų pirmų kartų. Aš apie šitą kartą pirmą tiek ilgai svajojau ir visą laiką žiūrėdavau per televizorių, visą laiką žiūrėdavau kokią operą, ir dabar aš ją žiūriu. Arba šiaip žymius kokius vedėjus ir visą laiką galvodau, kaip norėčiau vieną dieną užgyventi ką nors tokio, arba bent jau lipti vieną koją į tai, kad pajusti, ar tai yra mano ar ne. Nes aš šiaip esu tokia, žinai, viską išbandanti gyvenime ir man negėda turėti 15 profesijų, nes aš tikrai turiu gyvenimą vieną ir aš noriu viską išbandyti, kas mane tik traukia, žinai. Tai su Ernestu mes turim tokią atskirą istoriją, iš tikrųjų tai jisai yra tas, nors aš žinau, kad jisai nesenai pradėjęs irgi savo yra vedėjo karjerą ar ne, bet jisai jaučia turi tokį talentą. Visos buvo, žodžiu, mes dalyvavom renginį tavo suknelės istoriją. Ten buvo susirinkę gal apie 150 svečių, gal apie 100. Ir aš pristatinėjau savo tvarios mados kolekciją. Jau nešiotų rūbų kolekciją. Ir žodžiu, ir jisai buvo vedėjas, ir aš pristatinėjau savo kolekciją, ir jisai paskui taip kažkaip užkabino tas vaibas, kad sako, Julija, padėk man pristatyti dar šitą, ir jisai mane iš salės grinai pasikviesdavo prieš visus svečius ir prieš visus žiūrovus dar kartą su juo ten, žinai, pristatyti ir visą kitą. Ir aš tada supratau, tą vakarą man atėjo toks, aš tiek pasikroviau, nes tada supratau, kad tu žiūri į žiūrovą ir tas nuoširdus žvilgsnis, žinai, jis pagauna tavo mintį, jis pagauna tą vaibą su partneriu, kada tu kokį juoką meti ir ta. Tai žodžiu, aš tada atsisėdau, dar plius ir nes, aš kažkaip kad pasijūtė, kad aš jį užbūriu, aš noriu, kad tu su manim vestam renginius, aš noriu, kad tu su manim, aš daugiau su nieko nenoriu, tik su tavim, aš rašau žiogai, aš jam atsisukusiu, aš jau parašiau žiogai. Labai gerai palaikant temą. Kaip atrodė to vestuvės? Ar galėtum papasakoti? Ir kaip vyko visas planavimas? Ar atsiminė, ar šypseną kelia tie prisiminimai? Žinai, šypseną kelia tas mano toks... aš šiaip esu labai jautri ir tokia, žinai, labai tokia... Neapsižliumb dabar. Tokia, žinai, labai jautri. Tai aš tai, žinok, žliumbiau per savo priesaiką. Mes turim filmuotą medžiagą. Ir aš per savo priesaiką, sakydama, kartodama kunigo Doveikos žodžius, aš pristiekiu. Ir va tai va visą laiką prakūkčiau ir praverkiau. Tai sakė, žinai, sako visi vyrai, va tai va.
Visi vyrai, kurie sėdėjo bažnyčioje, visi mūsų draugai, kurie buvo atėję, visi... Tai va, žinai, tai, nu, kaip čia, tai gal tas momentas ir yra toksai, kur tipo, o visa kita, visas ten to pompastika ir visa kita, tai yra tokie, žinai, dalykai vis tiek, kurie įsimena labiausiai, tai ko niekada nekeičiau, tai fotografo. Galiu minėti, ar ne? Gali. Tai be abejo, mano, mes labai norėjom kino kadrų ir kino kadrus tobulus padarė mums Linas Dambrauskas. Dabar šiek tiek įsterpsiu. Linas būtų labai sąžiningas, jeigu atrašyti ir užsuktų į užduotis vestuvės. Mes jį su mielu noru pakviesim pasikalbinti. Jis atsakė man, kad ne. Užsuks, užsuks. Su Julijos rekomendacijom, aš tikiu užsuks. Darėm šventę prie Trakų pilies, kadangi mano vyras yra gimęs Trakuose, mano dukros irgi gimė Trakuose. Jis irgi iš ten. O, respektčiuks. Ir, žinai, ir darėm apvalaus stalo klube, restorane. Žodžiu, pasipošėm valtis su tokiam gėlėm irgi, žinai. 5 valtys vakare išplaukė tarp vidury salų ir ten žiūrėjom fejerverkus. Žinai, taip ramiai, tik šeima. Visa kita, bet taip labai ramiai ir taip jaukiai. Šiaip realiai nieko nepamenu. Labai norėčiau atsukti viską atgal, dėl to esu savo pasakius. Jeigu su vyru da gyvensim ir išgyvensim 10 metų santokai, tai sakiau, būtinai kartosim įžadus. Bet dabar jau tikrai neklausysim mamų nieko. Susikrausim daiktus dviese kur nors, žinai, į Siciliją, kokią pakrantę, žinai, ar dar kažkur, kokia nors vila Maronė ir tenai jau kaip nors dviese elegantiškai, tik dėl savęs, dėl vaikų. Dar vienas klausimėlis yra, ar buvo tokio dalyko, kai planavot savo vestuves, kur tikrai žinojot, kad savo vestuvesi nenorit, o galbūt tuo metu buvo labai didelis trendas ant to? Žinok, mes vestuves darėm taip. Mes realiai vestuvį nebūtumėm darę Lietuvoj su vyru. Mes tikrai būtumėm kažkur išskridę. Bet kadangi aš labai gerbiu vyro mamą ir vyro giminę, pasakė, šventė arba Lietuvoj, arba iš... Arba nėra visai. Tai ne, žinai, aš galvojau, kad aš negaliu atimti iš žmonių ir iš tėvų nu, tokio džiaugsmo. Tai dėl to vis dėlto nusprendėm daryti Lietuvoj, pasikvietėm kosminius tokius muzikantus, kurie... Muzika tai jų buvo irgi į tėvų pusę daugiau. Tai realiai tūsas buvo tėvam. Iš tikrųjų, žinai toks. Tėvus palikom šok patys pasiėmėm valtį išplūkėm. Pažiūrėjom, normaliai grįžom. Žinai, pas mus taip labai santūriai, labai taip baigėsi, taip 3 valandą visi išsiskirstė. Nu va taip, bet aišku, aš jau priesaikai ir į bažnyčią tada nakvojau su savo geriausia draugė Kempinski naktį prieš vestuvės, žinai, kad jau tipo manęs jau nematytų mano būsimas vyras. Ir kad sukurti tą tokį, žinai. Įėjimą ir visą kitą, tai, nu tai va, tai taip kažkaip labai taip va, taip va, taip cik, cik, tai cik. Tai tu jį pamatai prie altoriaus? Taip. Koks tas jausmas, kai žygiuoji va, kaip nuotaka ir matai savo būsimai vyrą, tas tą kelią atsiminė iki altoriaus? Žinok, taip drebėjau, žinai, nuo Kempinskio mes Švento Kryžiaus bažnyčioj, ten 5 minutės, 3 minutės su mašina. Tai nuo Kempinskio sėdėjau Kempinskio mašina mane nuvežė iki bažnyčios ir aš to kelio, va tai va, žinau, kad va, toks drebulys ir išlipau ten tvarko, žinai, man tą vėlimą ir čia uždedant galvo šitą, aš tą, man ten viską tvarko, aš visą šeik ir tada, žinai, labai toksai. Tas yra magic moment, bet kad ten, sakau, labai kažką prisimintum, turėtum būti labai sąmoningas, tai va dėl to norėtųsi viską pakartoti, nes tu turi būti labai sąmoningas, kad pajust viską tom savo 6 jūslėm, žinai. Bet čia galbūt yra tas toks gražus momentas, kai tai yra tikra, nes tu nu, visais įmanomais nervais ir organais ir išgyveni. Ir patikėk, bažnytinė santoka ir man bažnytinė priesaika, jeigu vyksta koks kivirčio šeimoj, arba šiaip manau, jau dabar net esu pajutus, kad bažnytinė santoka išgelbė labai labai nuo daug ko. Jinai tiesiog šmiež, jeigu tu susipyksti ir tu jau tipo norėtum sakyti, viskas bla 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 bla, viskas, čik, parašai ir visą gerą. Tai ne, man bažnytinė santoka labai daug, žinai, duoda tu tokių momentų, kur aš sėdžiu ir galvoju, betgi aš prisiekiau prieš Dievą, ne šiaip nuėjau, ar ne šiaip pastojau, ar ten iš reikalo.
aš pasirinkau tą žmogų iš esmės tai sąmoningai, 3 metus, dieną iš dienos, būdama su juo, laukdama, kol jisai pasipirš, matydama jį kaip savo vaikų tėvą, matydama, kaip aš pasensiu. Tai žinai, tai normalu, kad mes santokose kintam, keičiamės, mes irgi turim raidos etapus. Ypatingai, kad esam 2 nepažįstami žmonės. Tai vat ta bažnytinė priesaika ir tas video, vat, tos mano ašras, nes aš galbūt net neprisiminčiau, jeigu aš nebūčiau padaręs, jeigu mums nebūtų padaręs, žinai, video žmogus to video filmuko. Tai vat man vis prisimena, kai mes tik turim kokią jau, nu žinai, tokią jau, nu jau tipo krizę, žinai. Ir vat man tas visą laiką šmežuoja. Julija, tu negali pasiduot, žinai. Bet čia, aišku, labai tokie asmeniniai dalykai, kur ne visuose santokose gali būti pritaikyto, žinai. Tai vat būtent tie, kurie dabar į tave žiūri ir galvoja apie savo būsimą į šventės vedėją, mato, kad turės, jeigu rinksis Julija, mato, kad turės vertybinę tokią vedėją, kuri dar prieš santoką motyvuos ar pasakys, ar tu tikrai pasiruošęs. Jeigu ne videografas, tai neturėtum tokių prisiminimų, fotografą minėjai, kokie manai yra pagrindiniai tiekėjai svarbiausias vestuvės? Nu tai fotografas, tai būtinai video. Operatorius. Būtinai video. Ir trečias? Mes neturėjom vedėjo, bet mes turėjom mini vedėją, vedėjas, kuris groja iš karto, jie iš tikrųjų tokia pagyvenę. Nu tokia biški matas, neminės ten kas, nekaip, nenka. Bet taip, visus, žinai, tos 80s, 90s, kaip sakiau, kad vestuvės buvo daugiau dėl tėvų, žinai, mes tik tai nerealiai gerai atrodėm. Žinai, va tokie, va, pagrojo, ten, žinai, du žmonės, 5 instrumentai. Praeina, paveda, kokių ten žaidimų, žinai, bet iš tikrųjų neįsivaizdavau šventės be vedėjo. Ir aišku, vieta. Dekoras gali būti labai minimalus. Labai minimalus. Bet jis turi būti irgi. Tai 3 esminiai dalykai – foto, video ir vieta. Ir bažnytinė santoka. Nu, apibendrinant. Taip, toks pat. Taip. Ir kaip žiogas minė, mes turim tokią vieną iš rubrikų, tai blitz turnyrą. Pirmas šaunantis dalykas į galvą, greitai atsakai. Pasiruošęs? Aha. Okei. Okay. Jei vestuvės būtų muzikinė grupė, jos pavadinimas būtų? Beyoncé. Okei. Okay. Jeigu dabar reikėtų rinktis vestuvėse, šakotis ar tortas? Tortas. Tradicinės vestuvės su malkų kapojimu, už ar prieš? Su prikolu, gali būti. Kokia geriausia daina vestuviniam šokiui? John Legend. Jei vestuvėse dingtų elektra, ką reikia daryti? Susidegti žvakę ir taip daug būna. Okei. Okay. Ir vestuvinių metinių šventimas. Čia kažkaip klausimas. Nu, tai ar ne? Tai būtinai. Ir tik pabandykit pamiršti vyrai, nors kartą metuose šitą datą svarbę. Ne, nu ta prasme, jau kai vyras neprisimena, žinai, po kiek metų ten jau kada, mes tai visada stengiamės jau taip. Ir turim dar tokį vieną dalykėlį. Prašymą. Prašymą, palinkėjimą, vis tiek dabar buvo įtemptas laikas, ta korona, dieve mano, visi už galvų užsijėmė, man barza bražilo ir visos nuotokos, visi jaunieji kelia vestuvės į kitus, į dar kitus metus, į kitą mėnesį, dar į kitą mėnesį ir tokioj įtampoj lengvoj, nu kokį nors tokį, žinai, lengvą palinkėjimą, malinkėjimą, tokį mažiuką. Taip, trumpa labai. Nu, tai 18 žodžių. Kaip, žinai, kaip Anita labai prajuokina mane. Ir mūsų visus, visą šeimą, čia jau yra metų bairis, metų juokas. Minu. Mano antroji mergaitė yra 2 metukų ir labai pasiutus. Tokia, energinga, žinai. Ir žinai, ką sako per gimtadienį antrą Anytą, ko linki. Taip duoda dovaną ir sako, Otilija, ramybės. Tai tavo palinkėjimas būtų jauniesiams, tie, kurie stebė mus. Žodžiu, ramiai, hebrite, ramiai. Korona, žinau, kad buvo labai geras išbandymas. Korona buvo jau taip, kur iš tikrųjų sujungė jūs ilgam kartu pasidėti, pažinti vienas kitą. Dabar, jeigu jau esat konkrečiai įsitikinę, kad lemti būti vienas kitam ir jau, kad čia tikrai partneris tas ir korona neišvedė abie iš proto, Tai ką aš jums noriu pasakyti, kad galite tuoktis rugpjūčio gale, rugsėjį, spalį. Negalvokit, kad vestuvės turėtų būti vien vasarą. Vestuvės galima daryti stebuklingai, gražiai ir ypatingai ištisius metus. Ir ką noriu pasakyti, nebijokit, jeigu, kaip čia pasakius, jeigu
Bus daug iššūkių ir bus tikrai nelengva, bet tikrai nebijokit, viskas vis tiek bus taip, kaip norit ir taip, kaip turi būti. Bravo, viskas, baigiam.